Kaltinamuosius Ievos Strazdauskaitės nužudymu siūloma įkalinti iki gyvos galvos. Pusbroliai Karolis Leonas ir Mantas Bieliauskai kaltinami ir dėl dviejų plėšimų – turto sunaikinimo, neteisėto laisvės atėmimo. Leoną Beliauską dėl ankstesnių teistumų siūloma pripažinti pavojingu recidivistu. Nužudytos merginos artimieji prašo priteisti 460 tūkstančių eurų neturtinės žalos. Nusikaltimas įvykdytas 2017. Automobiliu vykusi mergina dingo. Kūnas rastas Kėdainių rajone. Teisėsaugos duomenimis mergina mirtinai sumušta kastuvu. Įtariama, kad nusikaltimo motyvu tapo prabangus automobilis. Kaltinimai byloje pateikti dar dviem asmenims.